Apie tai, kiek malonumo ir sveikatos teikia pirtis, daug kalbėti nereikia. Tik bėda ta, kad ne visi galime jie mėgautis. Ir dėl finansinių galimybių, ir dėl vietos stokos ne visi galime įsirengti pirtį. Tad šis siužetas turėtų ir sudominti žmonės tuo, jog rodysime ir pasakosime apie labai mažą pirtelę, kurią gali turėti net mažiausio buto savininkas. Pažiūrėkite. Pirtininkų išmintis sako, kad laikas praleistas pirtyje neįskaičiuojamas į gyvenimo trukmę. Užkietėję pirties mylėtojai teigia, kad pirtis – tai ne tik poilsis ir malonumas, bet ir gėris kūnui. Ypač, kai kasdien patiriame stresą, nerimą ir nuovargį. Taip pirtyje galime atpalaiduoti ne tik kūną, bet ir sielą. Pirtininkai skiria streso reguliavimą kaip vieną iš pirties teikiamų naudų. Taip pat pirtis padeda atpalaiduoti raumenis, mažinti raumenų bei sanarių skausmus, skatinti toksinų išsiskyrimą, gerinti širdies kraujagyslių veiklą. O taip pat tai puiki grožio priemonė, nes pirtis padeda valyti odą, deginti kalorijas ir skatinti gilų miegą. Norėčiau paminėti vieną iš pirčių rūšių, tai infraraudonųjų spindulių pirtis, kurios jau yra taikomos pasaulyje apie 25 metus, tiek gydymo, tiek grožio tikslais. Ir jas iš tiesų galima naudoti dažnai ir reguliariai taip, kaip kiekvienas žmogus norėtų susimodeliuoti savo buvimo ir poilsio laiką. Ir tai iš tiesų ypatinga poveikį mūsų audiniams, turinti pirtis, kuri nėra karšta, optimaliai šilta, vos 60 laipsnių, sausa, jauki, maloni, kur giliai yra sušildomi mūsų audiniai, tiek raumenis, tiek riebalinis sluoksnis. Ir ypatingą dėmesį norėčiau atkreipti tai, kad riebalinis audinys sušildomas, jis lengviau atiduoda visus toksinus, skysčių perteklių, sunkiuosius metalus, cholesterolį. Tai ypatingą reikšmę suteikia ši pirtis, todėl kad mes galime šią pirtimi pakeisti raumenų treniruotę. Kalbant apie infraraudonųjų spindulių pirtis, viena tokių yra mobili pirtelė Saunar. Kalboje vadinama saunariumas. Jo didžiausias privalumas – mobilumas. Tai yra, jis neužima daug vietos, yra lengvai transportuojamas, todėl gali būti kiekvieno asmens namuose pastatytas bet kurioje vietoje. Tai aukštos kokybės sertifikuota pirtelė, kuri nereikalauja didelės priežiūros, tačiau yra labai patogi ir naudinga. Yra infraraudonųjų spindulių spinduliuoti iš tiesų, kur skverbiasi gana giliai iki pat kaulų iš tiesų ir tiek ir medicinoje, tiek ir sveikatinimuose programuose yra gana naudojama, kai reikia greitai, efektyviai sušildyti. Ir tikrai yra pastebėta, kad ir sportininkai prieš krūvį pasinaudoja šiuo puikiu išradimu iš tiesų, gali žymiai geriau ir efektyviau atlikti savo sportinę programą ir išvengti didesnių ar mažesnių traumų. Tai yra gilus sušilimas, tai yra labai svarbus. Moderni pirtelės įranga ir 2 metų garantija užtikrina nepakartojamus pojūčius ir aukštą kokybę. Atminkite, kad tai dovana tiems, kas rūpinasi savimi. Ir kaip tik šiuo metu ją itin palanku įsigyti, nes iki gegužės mėnesio pirtelės kaina 1650 litų, įprastinė kaina 2150. Be to, saunariumą galite įsigyti įsimokėtinai be jokio pabrangimo. Pristatymas visoje Lietuvoje nemokamas. Atsiskaitant iš karto papildoma dovana, ją antra masažinis kilimėlis, kurio vertė 139 litai. Daugiau informacijos apie pirtelį teikiamą naudą gausite paskambinę telefonu 837-263-488 arba apsilankę svetainėje www.saunariumas.lt.